Labas vakaras, sveikinasi savaitė su dviračio žiniomis. Ar žinote, kad šiandien yra sportinių kelnių diena? Taip, kad kviečiame visus šokti į sportinės kelnes, patogiai įsitaisyti prie ekrano ir pažiūrėti, kokia buvo beprabėganti savaitė. Pradedam! Laisvės partijos iškeltas kandidatas į prezidentus Dainius Žalimas sako, kad nei Ignas Vėgėlė, nei Ingrida Šimonytė neturi reikiamų savybių būti šalies vadovais. Kas yra visai nesvarbu, nes šie rinkimai yra kaip Europos dailiojo čiuožimo čempionatas. Svarbu ne kas laimės, o kad renginys būtų įdomus. Sveiki, broliai Vileišiai. Sakau sveiki, kodėl nereaguoja? Ir aš tada sakau, segregacija. Pusė žmonių net nežino, ką reiškia ta žodis salė, bet jie pradeda ploti, net atsistoja. Geras, ar ne? Kas čia vyksta? O, laba diena, gerbiama Ingrida. Ministrė pirmininkė, jeigu ką. Nevilgai, aš jau pratinuosi, kad jūs tiesiog Ingrida Šimonytė. Pratinkitės ir jūs. Kuo jūs save laikote, kad su manim šitaip kalbate? Ko laikau? Labai paprasta. V ir E bus V. G ir E bus G. L ir E bus L. Girdite, jau skamba. V, G, L. Na, aš puikiai žinau, kas jūs toks esate. Aš tiesiog klausiu, kuo jūs save laikote? V tai valstybė. G tai gerovė. L tai Lietuva. O dabar visi kartu. V, G, Lietuva. V, G, Lietuva. Vėgė Lietuva. Ką jūs veikiate prie brolių Vileišių? Jie mano draugai. Jūs, Ignai, tikrai neperviliosite mano rėmėjų balsų. Tiesiog norėjau pasikalbėti su protingais žmonėmis. Jiegi yra valstybės kūrėjai visai kaip aš. Na taip, užkūrėte valstybę savo kalbomis. Be to, Jonas yra teisininkas. Visai smagu pasišnekučiuoti su kolega. Gal žinote, kuris iš jų yra Jonas Vileišis? Sakykite, Ignai, o jums neužtenka kunigų paramos? Jums dar reikia ir praėjusio amžiaus inteligentų? Ne, aš kaltas, kad man pritarė ir kunigai, ir inteligentai. Bet kažkaip negirdžiu, kad broliai Vileišiai ką nors sakytų. Tylėjimas reiškia pritarimą. Čia aš jums kaip teisės profesorius sakau. Na, Žalimas sakė, kad jūs negalite vadintis teisininku, nes jūs iškraipote teisę ir konstituciją. Jūs tiesiog neturite tinkamų savybių būti prezidentu. Ir aš pritariu Žalimui. Ir aš pritariu Žalimui. Tik ne apie save, o apie jūs. Jis sakė, kad jūs nemokate bendrauti su žmonėmis, todėl irgi neturite tinkamų savybių būti prezidentu. Žalimas taip sakė apie mane. Panašu, kad susidėjimas su Laisvės partija jau paveikė ir jį. Iki šiol tik harmonakė buvo linkusi draskyti akis. Mano patarimas jums, Ingrida, pasaugoti akis. Ir nuo harmonaitės. Ir nuo gėdos, kurią patirsite per rinkimus. Gėdos? Kai pralaimėsite, juk jūs esate konservatorių veidas. Na, jūs, Ignai, esate populistų rankos. Jūsų rankomis populistai bando įkelti koją į valdžią. Akys, veidas, rankos, kojos. Gal baikime tą politinę anatomiją ir priimkite iš manęs nuoširdžią užuojautą. Dėl ko? Jūs matėte paskutinius reitingus? Aš esu antras. Ir lenkiu jūs keliais procentiniais punktais. Na, koks skirtumas, jeigu Nausėda vis tiek laimės? Ingrida, bet juk šitie rinkimai ne apie tai, kas taps prezidentu, o apie tai, kas pateks į antrąjį turą. Tai didžiausia kova vyks dėl antrosios vietos? Be abejo. Ir jeigu antras būsiu aš, žmonės supras, kad sistemą galima įveikti. Aš eisiu į istoriją kaip žmogus, kuris pralaužė ledus. Žiūrėkite, o jeigu į antrą turą išeisiu, aš? Tada jūs būsite tiesiog žmogumi, kuris nesugebėjo įveikti Nausėdos. Prezidento rinkimai jums yra tik tramplinas į politiką. Ir ką darysite po to? Kursite politinę partiją, prisijungsite prie kokios nors jau esamos ir vesite sąrašą į Seimą? Dievo keliai nežinomi. Na, į kunigus jums jau per vėlų. O, kaip suprantu, advokatu būti irgi nebenorite, Ignai. Advokatų darbas ginti visokius žulikėlius, o dabar atėjo metas ginti patį save. Nuo ko? Nuo konservatorių. Jūs kaip sniegas. Iš pradžių džiugina, o paskui ima nusibosti ir net erzinti. Na, tai jūs tada, Vėgėlė, esate kaip plikledis. Per daug rizikos. Gal baikime tą politinę meteorologiją.
mano patyrimas jums, Ingrida. Traukitės iš prezidento rinkimų. Jeigu pralaimėsite Nausėdį, tai niekas nenusteps. Bet jeigu pralaimėsite ir man, tai jumis nebetikės net jūsų partija. Tai štai dėl ko viskas. Jūs bijote susirungti su manim. Jeigu pralaimėsite rinkimus, staiga tapsite visiškai nebeįdomus ir rinkėjai tiesiog jiems dairytis naujų gelbėtojų. Ne, aš tik tai draugiškai jums patariu. Prastas iš jūsų draugas ir prastas patarėjas. Aš tik įspėju, nesigailėkite, kai sutriuškinsiu jūs per rinkimus. Nesigailėsiu. Ypač jūsų, kai liksite trečias. Vadinasi, kova bus tik tarp mūsų. Jeigu neprisijungs Blinkevičiūtė. O, visai pamiršau apie ją. Jeigu jį bus antra, visiškai nesvarbu. Kuris iš mūsų bus trečias, kuris ketvirtas. Tai vadinasi, jeigu mes norime būti antri, tai turime sustabdyti Blinkevičiūtę nuo dalyvavimo prezidento rinkimuose. Žmogus planuoja, socialdemokratija juokiasi. Iki pasimatymo debatuose. Kaip sustabdyti Blinkevičiūtę? Aš jau klausiau, jie nežino. Jau buvo užsiminta, kad prezidento Gitano Nausėdo štabui vadovaus buvęs jo patarėjas Povilas Mačiulis. Mūsų laidai pavyko sužinoti, kad jau veikia ir Nausėdos rinkimų štabas. Ir mes netgi turime filmuotos medžiagos iš tos vietos. O jeigu turime, tai ir rodome. Po velnių, kaip man gera, kad tu sugrįžai. Ir man labai gera, jūsų ekscelencija. Matot, nuo gegužės mėnesio neturėjau nieko ką veikti. O aš jau maniau, kad tu eisi pas Kauno merą dirbti. Patsgi sakėte, jūsų ekscelencija, kad išėjęs iš prezidentūros, aš pakėliau politinės kultūros kartelę. Tai negaliu aš dabar lysti po politinės kultūros plintusų. Prašom, čia tai taip nieko ir neveikiai, Poviliuk. Na, aš tikėjausi, kad Ušacas man ką nors pasiūlys, bet žinai, jis pasiūlė tapti Vulfs šito klubo ambasadoriumi. Bet aš Kaune gyvenu, tai nieko neišėjo. Povelniuk, kur tu čia mane atsivedei? Tai čia, jūsų ekscelencija, čia yra jūsų rinkimų štabas. Prašau. Supratau, o tai kur kiti kabinetai? O kam jums kiti kabinetai? Kam tie kiti kabinetai, jeigu rinkimus laimi, tai ne kvadratiniai metrai? Taip. Supratau. Nu tai gerai, o kur yra komanda? Norėčiau susipažinti su visais. Tai kad mes jau pažįstami. Tai o kur kiti? O kam kiti? Nėra kitų. Tai gerai, gal bent Aisčiui Zabarauskui reikia paskambinti. Gal jisai norėtų sugrįžti? Nereikia. Čia rinkimų štabas, o ne klasiokų susitikimas, kad čia sena šaika susirinktų. Poviliuk, tai tu čia dirbsi vienas. Taip, ir taip tik tai geriau, nes nereikės tikrinti komandos narių. Nes jūs nenorite, kad būtų parašytas, na, knygos prezidentas ir pranešėjas tesinys. Nu gerai, Poviliuk. Bet turiu dabar toj pat parašyti Dianai, kur esu. Nesijaudinsis, koks čia Wi-Fi slaptažodis? Nėra. Be slaptažodžio? Be Wi-Fi'aus. Ir kam šitame štabe Wi-Fi'aus, jeigu čia net va, kompiuterio nėra? Kaip tai visai be kompiuterio? Taip saugiau, niekas neįsilauž. Ir jūsų rinkimų kampanijai nereikės jokio kompiuterio. Povelniuk, tu čia kažką labai įdomiai sugalvoji intriguojančiai. Nu, papasakok tada, kas bus mano remėjai. Jums nereikia remėjų. Prezidentais tampa ne tie, kas turi daugiau remėjų, o tie, kas turi daugiau rinkėjų. Taip, bet aną kartą per rinkimus mane lydėjo Vytaras Radzevičius, Dovilė Filmanavičiūtė, Linas Slušnys ir Ilja Laurs. Na, bet pirmi trys jau jūsų seniai nepalaiko, o Ilja Laurs jau pas Vėgėlę lankosi. Nu, ta prasme, pas Vėgėlę renginiuose. Ta prasme, mane anksčiau palaikė ir Egidijus Dragūnas. Na, šito vietoje jūs nieko nepraradot. Ta prasme, jis ir toliau mane palaiko. Tikriausiai ne, ir dėl to sakau, kad jūs nieko nepraradot. Pala. Kaip tu čia viskas sugalvoji? Jeigu sakai, kad šitame štabe bus vienas, tai kodėl čia yra dvi kėdės? Na tai tam atveju, kad jeigu iš tą štabą ateitumėte jūs arba koks 90 metų berniukas. Gerai. O dabar mano štabuk. Pristatyk, prašau, man mano rinkimų strategiją. Gali skaidrėmis, gali ant popieriaus. Mhm.
O va, kitoje pusėje yra rinkimų taktika. Poveliuk, bet čia nieko nėra. Būtent. Poveliuk, iki rinkimų labai mažai laiko, tikrai nedaug. Ir kada pagaliau bus strategija? Čia ir yra mūsų strategija. Mes nedarysime nieko. Nėra komandos, nėra rėmėjų, nėra strategijos, nėra nieko. Užtat bus pergalė. Jums nereikia nieko daryti, nieko. Nereikia leisti jokių pinigų, dėl kurių paskui kabinėtųsi konservatoriai. Jūs tiesiog kasdien eikite į darbą, vakare eikite namo. Ir jūs taip laimėsite rinkimus. Nedaryti nieko ir gauti viską. Aš pats didžiuojuosi šitą strategiją ir svarbiausia, aš ją labai tikiu. O gal geriau paimkite senus plakatus iš mano senosios rinkimų kompanijos ir visur prie žodžio Gitanas Nausėda prirašykime žodį prezidentas. O kam to reikia? Žmonės ir taip žino, kas jūs esate, žino, kad jūs prezidentas ir žino, kad jūs vėl būsite prezidentu. Pavilniu, visai neduodi man iniciatyvos. Gal su plakatais laimėčiau per pirmą turą? O koks jums skirtumas, kiek bus turų? Čia kitiems kandidatams ir Mažvydui Jastramskiui tik įdomu, ar pateks į kitą turą. Galiausiai jūs vis tiek laimėsite. Mane žavi, iš tiesų žavi tavo tikėjimas manimi, Poviliuk. Bet vis tik gal mums reikėtų to rinkimų šūkio? Perteklinė informacija. Pavyzdžiui, ar jūs atsimenate, koksai buvo jūsų šūkis praėjusiuose rinkimuose? O aš turėjau praėjusiuose rinkimuose šūkį. O ar turėjote? Kažkas apie gerovės valstybę? Ne, gerovės valstybė buvo jūsų arkliukas, o šūkis buvo visas jėgas Lietuvai. Tiksliai, pamiršęs buvau. Todėl nereikia su šūkiais kankinti nei galvos, nei balso stygų. Tegul kiti štabai kankinasi, o jūs turite viską, ko reikia pergaliai. Štabo adresą ir štabo vadovą. Nu gaila truputį. Aš kaip sikis turėjau keletą idėjų savo rinkimų šūkiui. Kokių? Gitanas Nausėda už šeimos vertybės be užpakalinių durų. Arba Gitanas Nausėda nestumdau dantų pastos atgal į tubelę. Arba Gitanas Nausėda ne tik pavakarot prie ežerėlių. Nuostabus šūkiai, tikrai nuostabu. Na, jie tik tai dar kartą patvirtina, kad rinkimuose mes dalyvausime be šūkio. Poveiniuk, o tai man bent kažką rinkimams ruoštis reikės? Nu, tai taip, tai smokinga, žmona, na, ir šokia žingsnelius. Na, juk turėsite po prezidento paskelbimo, vat, po to momento sušokti su Diana na pergalės šokį. Tai vat, galit vakarais pasitreniruoti, pasišokti, jeigu neužsiėmės. Bet juk neužsijėmės, juk va, rinkimams esame pilnai pasiruošę. Ačiū, Poviliuk. Povelniuk, ką aš be tavęs daryčiau? Čia ir visa bėda, kad be manęs jūs kažką darytumėte. Ką sakėjai? Gerbiamas Sūrski. Jūs vėl šnekat su tais savo žodžiais. Nu, aš nekur šnekėsiu. Kaip vertinat pats tokią naujieną, kad Lietuvos kariuomenė jau karo Ukrainoje įkarštė, prisipirko automobilių iš Šarūno Matijošaičio įmonės? Eikit, kariuomenė. Iš Šarūno Matijošaičio. Iš to Šarūno, kuris yra to Matijošaičio sūnus. Visvaldo. Nu, taip, to paties iš įmonės Autovyčiai. Mašinų prisipirko. Nu tai da ir kiek ir kokiu, aš netgi pasirašęs esu 235 Peugeot Rifter automobilius už 6,45 milijonų eurų. Voj, nu tai čia absoliutiškai skandalinga informacija, kad karominė mūsų lietuvačių važinėjasi su visu, kuri kančiasi na o yra gavno, kaip ir Peugeot važinė. Jokaunat. O kokių nors dar skandalingų momentų visoje šitoje istorijoje neižiūrit? Ko jūs iš mane norit? A neužkliūna, kad Lietuvos kariuomenė šimtus automobilių nusipirko iš verslininkų, kurie taip niekaip nesugeba išeiti iš Rusijos, o Ukraina yra pripažinti karo rėmėjais? Kaip tai niekaip nesugeba išeiti iš Rusijos? Jis seniausiai turėjo būti išėję. Jūs ką, vakar gimės? Taigi Vičiūnų grupė Rusijoje ne tik, kad iki šiol yra, bet ir fiksuoja milžiniškus pelnus. Jūs norite pasakyti, kad ir dar ir dabar pardavinėja dabar karominį autotransporto mobilius?
tai aš nuo pat pradžio mūsų šito siužeto tą jums noriu pasakyti. Nu, tai žinokit, tada sik aš prisidodu, nes aš nu niekom nesuprantum. Tai taip išeina, kad Matijošaitis yra ne tik tais antivalstybininkas, bet jis dar gaunas ir Lietuvos kariuomenės kūrėjas. Nu, gal pavadint kariuomenės kūrėjų būtų per drąsu. Gal labiau kariuomenės tiekėjas pagal viešojo pirkimo sutartį. Nu, po kol kas gal ir tiekėjas tik tais. Bet kas galėtų paneigti, kad ateity galbūt ponas Matijošaitis užsimanys turėti ir savo nuosavą šito kunigaikščio Visvaldo motorizuotą pėstininkų batalioną? Gal jūs nebefantazuokit ir nekalbėkit nesąmonį. Niekas jam to neleis. Aš tave atsiprašau. O tuntus automobilių kariuomenį parduoti kažkas jam leido? Nu, tada buvo kitaip. Krašto apsaugos ministerijoje pakomentavo, kad tuo metu, kai buvo sudaryta sutartis dėl automobilių, dar nebuvo įsigaliojo įstatymo pakeitimai, kurie leido patikrinti tiekėją dėl atitikties nacionaliniam saugumo interesams. Nu, jūs vartojat per daug tokių ilgų, mandrų ir daugiaskiemenių žodžių. Nu, jūs su tokia retorika ir leksika, jūs nepadarysit jokios karjeros tik tokio. Jūs būkit paprastesnis, tu peliukas. Baikit, aš tik cituoju kariuomenės atstovus. Aš paprastai išneku, aš pats tik tokio, žinokit, atsidariau tokį kanalą. Ai. Mačiau, kur prie garažiukų su kaukė vaikščiotis susijoną. Ne, ten kitas. Ai. Temperatūrai ir vėl krentant žemiau nulio vis aktualesnė darosi šildymo tema. Nors šildymas šiemet nebrango, kartai žmonės skundžiasi, kad jų butuose radiatoriai vos šyla. Reportažas apie tai, kaip tokioje situacijoje išlaikyti šaltą protą ir šiltus radiatorius. Žiema. Žiemužė, žiema karts nuo karto parodo tokius nagus, kad termometro temperatūros stulpelis krenta taip žemai, lyg rodytų ne temperatūrą, o valdančiųjų reitingus. Ir kas tokiais atvejais svarbiausia namuose – radiatorius. Ir šiandieną pakalbinsime radiatorių mylėtoją, entuziastą ir žinovą Giedrių Savicką. Labą dieną. Sveiki, labą dieną. Sveiki. Nu, Robertai, pasisveikinti. O, matot, sveikinas, Robertas, mano radiatorius, susipažinkit, prašau, paglostik, paglostik, nebijau, negaliu, bet aš nepatok. Tok ranką nenudegins gyva. Prisėskit, prisėskit. Oi, ačiū, o galiu paklausti dar kartą kažkaip maloniai. Robertas, sakote, kaip man keista, kad radiatorius turi vardą. Nu, žiūrėkit, mano namie visi radiatoriai turi vardus. Virtuvėje yra Romualdas, labai išdykęs. Mėgamajam yra Regina Rytą. Nu, ten dvigubas radiatorius, tai ir vardas toks. O vonioj yra gyvatukas Ričardas. Oi, karšta košis, Ryčka vadina. Bet klausykit, visi vardai iš raidės rrrr. Kaip gražu. Žinot, mes darome šį siužetą apie radiatorius, nes per šalčius žmonės skundėsi, kad kai kurie radiatoriai namuose pas juos nešildo. Ar pas juos tai būna? Niekada, niekada. Žiūrėkite. Jei pas ką nors nešyla radiatoriai, tai čia ne radiatorius kaltas. Būkim biedni, bet teisingi, bet šeimininkas. Jūs paklauskite savęs, ką jūs padarėt, kad radiatorius šildytų? O ką žmogus turėtų padaryti? Jis turi prisijaukinti radiatorių, susidraugauti su juo, parodyti dėmesį. Matote, reikia parodyti, kad radiatorius yra mylimas šituose namuose. Labai jautrus, nes negalima radiatorius laikyti kaip šuns prie būdos. Na, jūs kalbate, lyg radiatorius turėtų sielą. Tai prisijaukinti? Taip. Tu turi parodyti pats radiatorių šilumą. Įgauti, suprantat, jo pasitikėjimą. Tik tada jis tau ir gal dovanos savo šilumą. Aš atsimenu, kai aš pavyzdžiui, kai atsikrausčiau į šitą butą, tai, žinokit, radiatorius radau tokios prastos būklės, kad, nu, labai. Aš prisimenu, kaip jie atrodė, tai žinokit, gumos gerklės randa. Buvo tiesiog apleisti, neprižiūrėti. Ne, tas žodis, ką jūs. Radiatoriais jų nebuvo galima vadinti. Dažai atsilūpė, vienas kabojo išvis kreivai, kitas net parudijęs prie ventilio buvo. Nu, žiūrėkit, tokie tikrai nešildys. Pirmų numerių polių nesienų glaistyti ir grindų lūpis, o dažyti radiatorius. Ir šiandien turbūt už visą šitą rūpestį jie jums atsidėkoja. Aišku, taip, aišku. Ai, bet ir toliau jas aš prižiūriu, nes glostau tikrai kasdien, nes kalbuosi. Aš pridedausi ir paklausau. Man tai yra kaip muzika.
muzika, kaip klausytis, kai šnipščia radiatorius viduje. Ir tada reiškia, jis yra patenkintas. Nu? Ar patenkintas, Robertu? Robertai, ar patenkintas? Jo, sako jo. Ir labai, sako, patinka svečias. O radiatoriams patinka būti glostomiems? Labai. Nu, dėja, dauguma žmonių to nedaro. Nes dauguma radiatorių paglosto, nu kiek, porą kartų per metus. Nu, kai prasideda šildymo sezonas, nu, kad pažiūrėt, ar šyla. Nu, ir paskui pavasarį, kad patikrintų, ar ten šildymas jau išjungtas. O be glostimo, kaip dar reikia ten pamaloninti ar prižiūrėti radiatorių? Reikia suprasti, kad žiema tai yra svarbiausia jūsų namų vieta. O kaip elgės žmonės, kaip elgės tie žmonės? Apkarsto tos radiatorius šlapiam kojinėm, pirštinėmis. Batus pastato prie radiatoriaus. Aš ir kitaip darau, o tai ką, radiatoriai to nemėgsta? Labai nemėgsta. O dar blogiau, kai radiatoriai būna uždengti užuolaidų. Arba nedaug dieve, net užstatomi su kokia sofa. Bet pagalvokit, kiek esat mačius būtų, kur radiatoriaus nesimato, nes jis yra užstatytas baldais. Ai, supratau, ir tada radiatoriaus šiluma tiesiog negali sklisti po kambarius. Radiatorius tiesiog pasijunta nereikalingas. Tai kodėl jis turėtų šilti? Štai va, pas mane visi radiatoriai atidengti, laisvi, praktiškai interjero pasididžiavimas. Aš supratau, todėl čia taip puikiai jie pas jūs ir šyla. Nu taip, bet vis tiek reikia būti atsargiam. Nu, vat Robertas Robkė pas mane žiemą prieita. Taigi taip užkarščiavo, taip užšylęs buvo, ką tu? Temperatūra aukščiausia, pamatavau jergutėlį, aš nežinau, ką daryti. Ir kampą rutryniau, į bankės dėjau, į nieko. Taigi liūdnai galėjo baigti, supranti. Tai gerai, kad aš jį glostu. Ką labiausiai mėgsta Robertukas, tai vat glostai, kai karščiuoja, žinokit, kaip nugarytė. Tai iškart skambinau namo administratoriui, Gedui. Ačiū Dievui, kad Gedas negalėjo, nes labai prastas, tai Vytas buvo. Nu tai spėjom, kartu atėjom, numušėm karštį, nuleidom viską garą ir... Matai, karštis kaip ir žmogui. Per daug irgi nesveika yra. Oi, čia labai geri patarimai. O kaip dar patartumėt prižiūrėti radiatorius? Tai aišku, tikrai galiu patarti ir... Visiems, visi, kas laikot namie radiatorių ar ne, tai reikėtų rūpintis ne tik žiemą, bet ir labai labai prašau vasarą. Valyki dulkes, padažyti, jeigu atsilūpia dažai. Ir labai svarbu yra praplauti radiatorius. Nu, žinau, Robertai, taip nemėgsti maudytis, nu bet reikia. Reikia, žiūrėk, dabar koks murzius esi, matai? Nu tai va, ir aišku, reikia stebėti kiekvieną dieną, nes jie bet kada gali pasiligoti. Ir dar vienas dalykas, labai prašau. Labai pavydus yra. Mažiau vaikščiokit pas šaldytuvą. Na, pas šaldytuvą vaikščiot ir įvarstyt naudingai ir šiaip ko rečiau. O sakykit, sakot, radiatorius gali pasiligoti. Taip ir labai, vat, Romka, Romualdas. Nu, virtuvės radiatorius man buvo prakiūdęs vieną kartą, tai... Nu, vaikis nebelaikė skysčių tikrai ir pradėjo lašėt kaip reikiant. Ir laimiai turim labai gerą radiatorių daktarą. Dėdė Kestas. Dėdė Kestas! Nu, patinka dėdė Kestas? Ar geras? Sako, labai kada ateis. Tai va, nu tikrai, puikus santechnikas, labai gražus vyras. Tik, nu, santechnikas fantastiškas. Jūs žinot, kad žodė santechnikas san, ar ne? Nu, šitą, nu, dalelytė. Yra nu žodžio šventas. Nu taip, taip, taip. Atėjo net po darbo valandų ir viskas, užtaisė skilutę. Žinot, aš irgi dabar prisiminiau, sako, kad radiatorius reikia norinti. Matot, šildymo sistema yra gyvas organizmas. Ir kaip visiems gyviems organizmams, ar ne, jo viduje kaupiasi oras. Nu, ir reikia tą orą išleisti. Jeigu girdit, kad burbuliuoja viduje tas radiatorius, nu, tai jis praneša, kad jaučiasi prastai. Ir tada jau reikia tikrai viską vargšiukui padėti, paimti ir nuleisti. Ir svarbiausia, negaišti. Na, mes jau judam link pabaigos, bet gal dar kokį patarimą apie radiatorius? Gerai, galiu patarti vieną patarimą tokį, žiūrėkit, kai kaimynai garsiai leidžia muziką, nu būkit geri, nueikit pas kaimynus ir patys pasakykit, kad pritildytų. Jokių būdų nedaužykit per radiatorių. Radiatoriams tai tikrai nepatinka. Ir be to ne jų kaltė, kad muzika garsi. Tai kodėl jie turi atlaikyti smūgius? Ir venkit grindinio šildymo. Nu, aš nežinau, kojoms ir malonu, bet neturėsit ko paglostyti. Ui, kuti. Na tai kągi, labai labai dėkoju jums, Giedriau. Dėkoju radiatorių žinovui, už kalbėtojui, gal net galima sakyti, Giedriui Savickui. Ir turiu atsisveikinti su jo Robertu radiatorium. Tai, nu, Robertai, mes ką, kai esame? Mandagus. Ir ką mes darome, kai išeina teta? Atsisveikinti. Ate, man.
Jaučiat, pažiūrėkit, kaip šyla. Aha, patinkat, tikrai. Labai patinkat. Na, tai smagu, malonu. Tai gero jums gyvenimo su draugais savo. Gerai. Galit, jeigu norit pabučiuoti, norit? Labai, labai, labai.